Sveiki, brangų žiūrovai. Sveikinusi su jumis antradienį Birželio 4 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Atšauktas apribojimas lankytis miškuose. Savivaldybių komunalinių įmonių asociacija sveikina naujai išrinktąjį Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentą. Per karščius pamokos gali būti trumpinamos. Prie Neries upės rastas pakartas šuo. Civilinės mobilizacijos tarnyba informuoja, kad atšauktas apribojimas lankytis miškuose. Atsižvelgus į sumažėjusį miškų gaisringumą, Jonavos rajono savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymu, nuo šių metų birželio 3 dienos atšauktas draudimas gyventojams be valstybės įmonės valstybinių miškų urėdija Dubravos regioninio padalinio administracijos leidimu, išskyrus miškų urėdijos darbuotojus bei asmenis, gyvenančius draudžiamose zonose, lankytis ir važiuoti transporto priemonėmis Jonavos rajone esančiose valstybės įmonės valstybinių miškų urėdijos Dubravos regioninio padalinio valdomose Jonavos rajono miškuose. Lietuvos savivaldybių komunalinių įmonių asociacija sveikina naująjį Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentą bei aptarė aktualias problemas. Šiandien, birželio 4-ąją, Jonavos rajono savivaldybės salėje vyko Lietuvos savivaldybių komunalinių įmonių asociacijos posėdis, kurio metu savivaldybių komunalinių įmonių asociacijos atstovai pasveikino neseniai išrinktą Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentą, Jonavos rajono merą Mindaugą Sinkevičių. Kaip žinia, aš atstovauju savivaldybių komunalinių įmonių asociaciją ir kuomet buvo išrinktas savivaldybių asociacijos prezidentas, tai turbūt natūralu, kad mūsų asociacija nori susitikti, pasveikinti prezidentą su išrinkimu ir taip pat aptarti problemas, kurios mūsų vienia. Nes mūsų asociacijoje yra 29 nariai ir vien jau pavadinimas sako, kad tai yra savivaldybių komunalinių įmonių asociacija, tai yra savivaldybių valdomus įmonės. Tai natūralu, kad yra problemos tos pačios ir mums labai svarbu glaudus bendravimas, kuris ir šiai dienai, tiesą sakant, yra su savivaldybių asociacija. Tai tikimės, kad jis bus dar glaudesnis, kuomet turim prezidentą ir jam palinkėsime ginti savivaldybių interesus, nes, kaip žinia, visą laiką centrinė valdžia visą laiką atrodo, kad iš aukščiau matosi geriau ir per visą istoriją visą laiką Lietuvoje stengiamasi tą valdymą centralizuoti, tai savivaldybių yra turbūt svarbu savivaldybėm atstovėti, kaip geriau ginti viešą interesą savivaldybių gyventojams ir savivaldybių teisės. Tai manau, kad tuo tikslu mes ir aptarsim šiandien visas problemas. Naujai išrinktam Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentui Mindaugui Sinkevičiui sveikinimą tarė savivaldybių komunalinių įmonių asociacijos vadovas Edmundas Mulokas ir direktorė Aušra Zigmontienė. Tai mes iš tikrųjų labai laukime šių minčių mūsų visimų, nes kaip žinia, mūsų savivaldybių komunalinių įmonių asociacija vyko 29 įmonės ir jais tikraisiais nariais gali būti tik tos įmonės, kurios nemažiau kaip 50% akcijų priklauso savivaldybėje, tai natūralu, kad problemos yra tos pačios kaip ir savivaldybėje ir natūralu, kad labai svarbu mums glaudus bendravimas. Negaliu sakyti, kad jo nebuvo iki šiol su savivaldybių asociacijos administracija, tačiau kai kuriais klausimais taip jau išėjo, kad mes netgi perėmė iniciatyvą, tai tikimės, kad jūs tikrai tinkamai atstovausit savivaldybių interesų gynimas ir kad nuo centrinės valdžios kartais nuo tokių nereikalingų norėjimų kištis į savivaldybių reikalus, o iš mūsų pusės turbūt mes vėlgi turime pagrįsti kaip savivaldybių komandinis įmonės, kad sugebam dirbti efektyviai, kad ir tuo pačiu bus lengviau ginti ir bendrą interesą, taip kad linkim svarbiausiai jums sėkmės. Ačiū. Ačiū. Lietuvos savivaldybių komunalinių įmonių asociacijos posėdėje metu aptartos visų savivaldybių problemos komunalinėme sektorije, diskutuota pakuočių atliekų tvarkymo, surinkimo ir apmokėjimo klausimais, pasidalinta nuogastavimais dėl naujai rengiamo atliekų tvarkymo įstatymo projekto.
Tai yra pagrindinė problema, tai yra turbūt vidaus sandorius, nes yra, na, sakykime, bandant prisidengti konkurenciją, bandant prisidengti skaidrumu, bandoma įrodyti, kad savivaldybių įmonės negali dirbti efektyviai, o turbūt yra ir įstatymas yra žymiai griežtesnis Lietuvos viešųjų pirkimų negu Europos teisėje numatyta, tai turbūt ir labai neaiškus, ir dabar visos savivaldybių įmonės dirba labai neapibrėžtai, niekas nežino, kada galima sudaryti vidaus sandorius, kada negalima, tai turbūt šia prasme tai būtina koreguoti viešųjų pirkimų įstatymą, galbūt net konkurencijų įstatymą, kad būtų aišku, kada, kuomet savivaldybė gali sudaryti vidaus sandorius su savivaldybės įmonė. Turbūt bendras principas tai išlieka mūsų visų, kad norint tą pasiekti, turbūt reikia parodyti, kad mes atstovaujam viešą interesą ir gerinam efektyviu savo darbo tą pagrįsti. Tai yra vienas dalykas, tačiau kitos smulkesnės problemos, tai galbūt prezidentai mažiau žinomos. Tai yra, mes šiandien turbūt aptarsim ir pakuočių tvarkymo sistemų, yra, sakykime, yra dabar jinai visiškai save sistema, kuri veikia visiškai nepasiteisino ir tą visi Lietuvoje mato, tiek gamintojai, importuotojai, kurie atsakingi už pakuočių tvarkymą, tiek ministerija ir matosi, kad visiškai ją reikia iš pagrindų keisti, nes šiuo metu yra betvarkė. Tai yra vienas klausimas, kitas dalykas dienotvarkėje aplinkos ministerijos ir Seimų yra visą laiką šiuo metu irgi paruoštas projektas atliekų tvarkymo įstatymo, tai ten vėlgi reikia, yra tam tikros grėsmės savivaldai, reikia aptarti, kad tas įstatymas būtų, vėlgi nebūtų nenaudai savivaldybių žmonėms. Savivaldybių komunalinių įmonių asociacija sveikina naujai išrinktąjį savivaldybių asociacijos prezidentą Mindaugą Sinkevičių ir tikisi ateityje glaudaus ir konstruktyvaus bendradarbiavimo, sprendžiant bendras problemas komunalinėme sektoryje, gerinant viešųjų paslaugų nepertraukiamumą, gerą kokybę, prieinamumą visiems savivaldybių gyventojams. Švietimo, mokslo ir sporto ministerija primena, kad per karščius pamokos gali būti trumpinamos. Švietimo, mokslo ir sporto ministerija primena, kad esant karštiems orams, kai patalpose temperatūra didesnė negu 28 laipsniai, ugdymo procesas gali būti koreguojamas. Tai yra, užsiėmimus patariama rengti kitose erdvėse – lauke, parke ar vėsesnėse patalpose. Taip pat mokyklų bendruomenėms rekomenduojama atsižvelgus į iš anksto numatomą karštesnį orą trumpinti pamokas, rengti jas tik iki pakylant minėtai temperatūrai. Apie trumpesnį laiką mokykloje turėtų būti informuojami mokinių tėvai. Švietimo, mokslo ir sporto ministras Algirdas Monkevičius pažymi, kad karštuoju periodu būtina suderinti vaikų ugdymą su jiems sveika ir saugia aplinka. Šalyje esant didesniems karščiams, kviečiame mokyklas lankščiai derinti ugdymo procesą su vaikų sveikos aplinkos užtikrinimu. Pamokos gali būti trumpinamos, daugiau veiklų organizuojamos ten, kur nėra tvanku ir neplieskia saulė, teigia ministras. Pasak ministro, higienos normose reikėtų platesnio reglamentavimo, kaip elgtis esant karščiams. Būtent todėl su sveikatos apsaugos ministerija buvo svarstoma, kaip aiškiau reglamentuoti, kada mokiniams neberekomenduojama būti lauke, mokykloms neberorganizuoti pamokų. Mokslo metų pabaigoje dauguma mokyklų suplanuoja edukacinės išvykas ar projektinės veiklas mokyklose. Šiuo metu vyksta iniciatyva mokslininkai mokykloms, kai universitetai atveria savo laboratorijas mokiniams arba mokslininkai lankosi mokyklose, pristato STEAM mokslų naujovės. Šią savaitę vizitus po mokyklas pradėjo ir laboratorija ant ratų – MoMo Lab, kurioje galima atlikti įvairius mokslinius eksperimentus, taip pat tirti gyvąją gamtą ir konstruoti robotus. Žiaurus elgesys su gyvūnais Jonavoje nesibaigė. Šalia Neries upės rastas ant medžio šakos pakartas šuo. Šeštadienį birželio 1-ąją prie Neries upės, netoli esančios garažų bendrijos šilelis, gyventojai aptiko kraupų radinį ant medžio šakos pakartą šunį. Pasak Jonavos rajono policijos komisariato veiklos skyriaus viršininko Vytauto Trijonio, pranešimas apie radinį gautas birželio 1-ą dieną. Informacija perduota tarnybai Nuaras, bus atliekama šuns gaišenos ekspertizė. Šiuo metu atliekamas ikiteisminis tyrimas pagal Baudžiamojo kodekso 310 straipsnį žiaurus elgesys su gyvūnais. Tai tas, kas žiauriai elgesi su gyvūnu, jį kankino, jeigu dėl to gyvūnas žuvo arba buvo suluošintas,
baudžiamas viešaisiais darbais arba bauda, arba areštu, arba laisvės atėmimu iki 1 metų. Na, o dabar pasidomėkime, ką žada sinoptikai trečiadienio orams. Trečiadienis alins dar labiau įkaitusi orų. Naktis numatoma rami, sausa ir giedra. Temperatūra artėjant rytui pasiskirstys tarp 13-18 laipsnių šilumos. Dieną nekartą norėsis pasislėpti nuo kaitrių saulės spindulių, tačiau įdienojus debesuotumas šiek tiek padidės tik pietinėse ir vietomis rytiniuose rajonuose. Popietė oras įkais iki 27-31 laipsnio karščio. Šiandien tiek informacijos jums parengėme. Dėkoju už dėmesį, kviečiu pasimatyti rytoj. Visa geriausia.